Naujausių tyrimų duomenimis, Europoje tik mažiau nei pusė neprigirdinčių žmonių nešioja klausos aparatus. Viena iš tokios statistikos priežasčių – žmonių patiriama stigma nešioti klausos aparatą. Tačiau šiuolaikiniai klausos aparatai yra tokie estetiški ir išmanūs, kad kartais juos net sunku atpažinti kaip tokius. Tuo įsitikino ir mūsų kūrybinė komanda. Kaip galvojat, kas čia yra? Kažkokia figūrėlė akmeninė. Kaip galvojat, kas čia yra? Ausinės. Ausinės? Ausinukė. Ausinukė. Akmenukas. Akmenukas, gerai. Nežinau, kažkoks tai kištukas, kažkur tai reikia įdėti, gal į ausį. Šis klausos aparatas yra įausinis, jis yra įkraunamas, išsiskiria tuo, kad jisai net ir nelabai yra panašus į klausos aparatą, galbūt labiau pasakyčiau tuo kaip ausinukas. Šiedu, ką primena? Ausinukus. Ausinukus. Kas yra čia? Panašios ausinės, bet spėjai garso klausai kažkas. Tai visi šie 3 aparatai yra klausos aparatai. Anksčiau šitie aparatai buvo labai dideli, labai kompleksuodavo jas dėtis, o dabar jie praktiškai nepastebimi ir kažkaip žmonės geriau susigyveno su jais. Pavyzdžiui, šis modelis, jis yra vadinamas slim, plonas klausos aparatas, jisai apgaubia pilnai visą ausytę ir labai yra patogu tiems, kurie nešioja akinukus. Be abejo, kalbėkime ne tik apie dizainą, bet ir apie patogumą. Klausos aparatai yra iš tikrųjų lengvi, kad tai būtų patogu žmonėms nešioti visą dieną ir mėgautis gerą klausą. O kaip Jūs galvojate, šiuolaikiniai klausos aparatai, va šitie, kuriuos turiu rankoje, ar jie turi kažkokių papildomų funkcijų, papildomų galimybių, ar tik tai, kad pagerina mūsų klausą? Neįsivaizduoju, bet dabar elektronika išsivystusi, gali būti įdėti kokie nors papildomos funkcijos įdėtos. Žiūrėjau, kad liktais atliekant tos pačius ausinuko funkcijas, kad galima kalbėtis, kaip ir girdėti skambučius, sumažinti išorės triukšmą, gali ten reguliuoti ten garsą kažkaip. Taip, tai klausos aparatai tikrai turi daug įvairių papildomų funkcijų. Viena iš jų tai bevielis ryšys, sąsaja su Bluetoothu per telefoną. Tai galima arba bendrauti telefonu, telefoniniais pokalbiais. Tai yra iš tikrųjų labai patogu. Kaip aš kartais mėgstu pajuokauti savo klientams, galit ir šaltibarščius daryti vienu metu, ir kalbėti su artimu jums žmogumi. Taip pat, žinoma, galima klausytis ir įvairios muzikos per įvairias platformas, galbūt kažkokių tinklalaidžių. Ir iš tikrųjų garso kokybė yra labai artima tų ausinukų ir netgi negadinanti klausos, nes jau yra specialistų nustatoma pagal audiogramą. Žinoma, yra ir specialių priedų. Kartais tenka susidurti, kai žmonės sako, kad aš blogai televizorių girdžiu, net ir būna ta problema su klausos aparatu. Tai tokiems dalykams yra sprendimas, taip vadinami TV konektoriai, TV priedai, kur mes sujungiam su televizoriu ir jis bevėlių ryšių perduoda garso transliaciją į klausos aparatus. Mitas, kad apie klausos aparatus reikėtų pagalvoti tik tada, kai jau beveik visai nebegirdi. Dar daugiau, problemos atidėliojimas gali turėti rimtų pasekmių. Nuolat bandant išgirsti, gali atsirasti galvos skausmai, nuovargis, sutrikti atmintis. Be to, didinama rizika susirgti demencija. O galėčiau paklausti, kada paskutinį kartą Jūs tikrinotės ausis? Nesitikrinau gal kokius 5 metus. O Jūs ar tikrinatės? Kai yra problemos, tik tada. Ar reikia periodiškai tikrintis savo klausą? Reikia. O ar darot tą? Su vairuotojo teisė, man atrodo. Su vairuotojo teisė. Tai vis tiek karts nuo karto pasitikrinat. O kur tai reiktų daryti? Kur galima pasitikrinti? Poliklinikoje. Klausą galima pasitikrinti ne tik sveikatos priežiūros įstaigose, bet ir klausos centre. Simptomai, dėl kurių dažniausiai žmonės kreipiasi pas gydytojus, manydami, kad jiem yra kažkas negerai su klausa, tai dažniausiai būna jau pradedamas garsinti televizorius, girdi lyg kalbą, bet jos nesupranta, dažnai perklausia, kas yra sakoma. Sakyčiau, šitie yra 3 pagrindiniai dalykai, dėl kurių jau žmonės kreipiasi. Tikrai rekomenduotina pajutus pirmuosius simptomus kreiptis pas specialistus, kad būtų atlikta audiograma, klausos patikra. Ir tikrai nereikia bijoti klausos aparatėlių, nes jie pagerina ne tik girdėjimą, bet ir tą norą bendrauti, socializuoti su kitais ir norą tiesiog būti tarp žmonių, domėtis įvairiais dalykais.